Sveiki, aš Džiugas Eidukas, Exoclass bendraįkūrėjas. Sveiki, aš esu Diana Balaišytė, Duo Kids mados kūrybiškumo ir modelių mokyklos bendraturtė ir įkūrėja. Kadangi jūs esate vieni pirmųjų Lietuvoje, pradėjo naudotis Exoclass sistema. Kaip jinai tau pakeičia kasdienybę? Iš tikrųjų, kai mes su Dovilė sukūrėme mūsų mokyklą, mūsų būrelį, pradėjome nuo mažesnio vaikų skaičiaus. Metams einant pastebėjom, kad tas vaikų skaičius didėja. Tai automatiškai atsiranda didesnė administracinė atsakomybė ir tuos vaikus visus ir suregistruoti, ir sąskaitas išsiųsti kiekvieną mėnesį. Ir kadangi aš tai darydavau kiekvieną mėnesį, aš pastebėjau, kad tai suvalgo labai daug laiko. O tą laiką tu galėtum skirti kažkokiam naudingesniem dalykam, kad ir, pavyzdžiui, programos tobulinimui ar ne. Neformaliam švietime užtrunka, kol dar nėra komandos, vos ne pusę laiko administruojant viską. Jeigu mes tai galim padaryti, kad tai 10% laiko užtruktų ir tą laiką galim skirti kokybei, tai mes pakelsim visą neformalaus švietimo lygį Lietuvoje. Nuostabu girdėti, kad taip jums tai pasiteisina. Galvojant apie augimą, jūs paaugot labai įspūdingai, nuo 100 iki 400 vaikų čia vos per metus, ar ne? Vat iš Exoclass sistemos ar yra kas, iš tikrųjų funkcionalumų, kas šauna į galvą, kurie padeda tam augimui labiausiai? Gal to paties laiko sutaupimas, kad būrelis augtų, tu turi visą laiką sugalvoti, kaip jį reklamuoti, ar ne, kokiuose kituose miestuose plėsti, surasti naujus mokytojus, naujas vietas. Visam tam reikia laiko, kad tu sutaupytum to laiko. Tam ir naudojame Exoclass. Aišku, sąskaitų siuntimas, NVŠ sutartis, galų gale būrelio sutartis. Nereikia siųsti atskirai kiekvienam mamai ir tėčiui pasirašyti sutarties. Viskas yra sistemoje, varnelės paspaudimas, būrelio sutarties pasirašymas, prieš tai tėvams skleidžiamas sutartis jie perskaitoje. Vien tai jau žiauriai palengvina daugelio iš mūsų kasdienybę. Dauguma būrelių teikėjų vis galvoja, visi Lietuvoje jau matė tą sistemą, jau matė naujienlaiškį, kad jinai yra, bet vis dvejoja. Ir vat kur buvo tas momentas, kai tu taip, na gerai, pamėgins? Man per daug iš tikrųjų nereikėjo dvejoti ir galvoti, išbandyti ar ne, nes vien jau turint 100 vaikų ir generuojant kiekvieną mėnesį 100 sąskaitų ir siunčiant atskirai kiekvienam mamytei ir tėveliui, tiesiog yra pakankamai sudėtinga. Naudojantis Exoclass jau 2 metus galiu pasakyti, kad tikrai mums pasiteisino 100% ir viskas ten yra gerai. Ten jį pokytį išbandyti, tiesiog pasilengvinsit savo gyvenimą ir sutaupysite daug laiko. Ar gauti atsiliepimų iš tėvų kokių nors, kad patogu, ar vienas iš mūsų tikslų yra nuimti tą galvos skausmą nuo tėvų, kad ilga komunikacija, ar tas reikės sutartis pasirašinėti per aplinkinių būdų, ar ne taip? Iš tikrųjų, jo, iš tėvelių sulaukiam tikrai ir gerų atsiliepimų ir kas liečia atsiskaitimus, tik mums palengvina darbą, bet ir tėveliams. Galų gale tas pats atsiskaitimas ir priminimai tie patys. Suprantama, tėvai irgi yra užsiėmę žmonės, tai lygiai taip pat ir sutarčių tie pasirašymai, kaip ir minėjau, prieš tai nereikia ten kažkur spausdintis, pasirašinėti, skanuoti, siųsti. Čia paprastina mūsų kasdienybę. Paminėjai daug funkcionalumo Exoclass, o kokių funkcijų dar trūksta tau Exoclass? Suprantu, kad Exoclass irgi yra naujas projektas palyginus ir ką pasiūlyčiau, tai neformaliojo švietimo tiekėjas galėtų išsiųsti e-mailą visiems būrelį lankantiem vaikam ir tėvam vienu mygtuko paspaudimu. Tai nereikėtų kopijuoti tų e-mailų ir pačiam tą daryti, tiesiog Exoclass paimti ir išsiųsti tą laišką visiems tėvam kažkokią informaciją. Tai būtų žiauriai patogu ir manau tikrai labai pagelbėtų. Viena iš problemų būna, kad dar dvejoja dėl kainos. Nes vis tiek, yra kažkoks mėnesinis mokestis ar ne, ir jeigu esi patys nieko nemokėt už sistemas ir dabar reikia pirkti sistemą ir nesitikras, ar nesutaupys tų pinigų, ar čia verta investuoti ar ne. Gal gali pasidalinti, kaip tas kainos kokybės santykis ir jaučiasi, kad apsimoka ją naudoti. Tai čia lygiai tas pats, kas tu gali būti mokytojas ir turėti 20 vaikų grupę ir pats vesti pamokas ir pats viską daryti, arba tu gali, nežinau, bandyti plėsti savo būrelį, kad kuo daugiau vaikų ir miestų išbandytų ir taip toliau, ir tu pats jau automatiškai nesuvažinėsi visur ir visur pamokų nepravesi ir tu turi investuoti į naujus mokytojus ir naujas vietas. Tai lygiai taip pat, norint plėstis, tai yra gera investicija. Nuostabu. Ačiū tau labai. Ačiū tau.